Sveiki, čia Žaismo DNR, mano vardas Vaidas, čia mano žavioji kolegė Aurelija, o čia dar viena Žaismo DNR laida. Šios savaitės naujienų laidoje papasakosime apie naujus Blizzard rekordus, atidėtus žaidimus ir neįtikėtinas crowdfunding sėkmes, tačiau ritualų keisti nevalia, tad pradedame laidą žiniomis iš Lietuvos. Jeigu dar negirdėjote apie spalio 29-30 dienomis Vilniuje vykstantį kultūros šou Game On, ko gero gyvenate ne tik kad po akmeniu, tačiau ir po juodžemiu. Game On 2016 susirinks visi žaidimų kultūros gerbėjai, o šią savaitę sužinojame, kad paroda bus rekordinė ne tik žaidėjų kiekiu, tačiau ir VR renginių skaičiumi. Į virtualios realybės erdvę žengia tūkstančiai IT kompanijų visame pasaulyje, o tai prognozuoja dar vieną technologijų sprogimą, kuris atvers naujas galimybes ne tik pramogų, bet ir mokslo, asmenybės tobulinimo, architektūros ar komunikacijos. Sferose. Game On metu galėsime iš arčiau pasižiūrėti, kaip tai atrodo iš arti. Game On kviečia lankytojus su šia technologija susipažinti ir samiau, nei bet kada iki šiol. Parodos zonoje įrengtoje erdvėje lankytojų lauks kelias dešimtis įvairiausių VR sprendimų. Renginyje galėsite išmėginti ir palyginti HTC Vive, Oculus Rift ir PlayStation VR įrenginius. O kai kam tai taps ir puikiai įvado į virtualią realybę, tiems, kas dar nie karto nesate pabuvoję virtualiame pasaulyje. Naujausias VR technologijas demonstruos ne tik vietiniai kūrėjai, bet ir svečiai iš užsienio. Savo stendus Game On VR erdvėje pristatys ir svečiai iš Švedijos, Estijos, Jungtinės karalystės ir kitų šalių. Pasak renginio organizatorių, kol kas Baltijos šalyse nebuvo ne vieno renginio, kuriame būtų tiek virtualybės galimybės demonstruojančios įrangos ir specialistų, kurie ne tik parodys savo kūriamus projektus, bet ir papasakos, kaip šios technologijos gali pakeisti kiekvieno mūsų gyvenimą. Tad jei neapsilankysite, galėsite kaltinti tik save. Nuorodą į bilieto kasas paliksiu video prašyme. Taip pat turime atskirą kreipimąsi ir į žaidimų kūrėjus bei tuos, kurie planuoja tokiai stepti netolimoje ateityje. Game On žaidimų kūrėjų konferencija sulauks neįlinių svečių iš Google. Marius Gasevski yra tikrai neįlinė asmenybė ir Google kompanijoje dirba jau nuo 2007 metų. Jis atsakingas už mūsų regiono pardavimus, pardavimo analitiką ir taip toliau. O per savo 9 metų karjerą Google Marius padėjo ne vienam aplikacijų kūrėjui prasimušti į pasaulinę šlovę. Game On metu Marius ketina papasakoti apie savo darbą ir su žaidimų kūrėjų konferencijos svečiais pasidalinti paslaptimis, kaip pagerinti savo verslą naudojantis Google teikiamais duomenimis ir jų analizę. Tačiau Marius Gasevski ne vienintelis Google kompanijos atstovas šiuo metinėme Game On'e. Jam kompanija palaikys ir Google strateginių partnerių vadybininkas Filipe Iregui. Per savo karjerą Filipe sukūrė net 2 sėkmingus aplikacijų verslus Latino Amerikoje ir vadovavo startuoliui Keep, įsikūrusiam Silicio slėnyje ir tuomet įtrauktam į inovatyviausių kompanijų pasaulyje 50-uką. Savo pranešimo metu Filipe ketina papasakoti apie aplikacijos monetizaciją ir protingus jos pritaikymo būdus. Abu pranešėjai be abejonės turi be galo daug patirties aplikacijų versle, o mes nekiek nebejojame, kad mobiliuosius žaidimus kuriantiems Game On svečiams jų neišgirsti būtų tikras nusikaltimas. Beje, į šiuos Google pranešimus vykdoma iš ankstinė registracija. Tad paskubėkite rezervuoti savo vietą salėje. Nuorodą į registracijos formą paliksiu video aprašyme. Tačiau jei savo gyvenimą taip toli neplanuojate ir norite paragauti žaidimų kultūros dabar pat, privalome priminti apie Kaune šį savaitgalį vyksiantį Betalan. Jau trečius metus iš eilės Kauno technologijos fakulteto studentų atstovybė Infosa kviečia vieną savaitgalį praleisti viename didžiausių Lietuvoje vykstančių LAN party. Spalio 14-16 dienomis Kauno technologijos universiteto elektronikos rūmose po vienu stogu susirinks šimtai žaidėjų, kurie visą savaitgalį žais kompiuterinius žaidimus, dalyvaus draugiškuose mini turnyruose ir švęs žaidimų kultūrą. Beje, renginio metu vidinėme kitų elektronikos rūmų kiemelėje 19 valandą vyks ir kaitinantis šokių vakaras, į kurį įėjimas visiškai nieko nekainuos, tad galėsite ne tik pažaisti, tačiau po įtempto žaidimo partijos pramankštinti sustingusius raumenis šokant. Betalan tai linksmas bendruomenės renginys, nors oficialių turnyrų prizinių fondų jame nėra, tačiau galite būti tikri, jog azarto, karštų žaidimų ir gero laiko renginyje tikrai netruks. Nuorodą į renginį paliksiu video prašyme. O dabar nerkime į pasaulio naujienas, kurias pradėkime nuo skaičių. Ko gero didžiausias jų atsirado prie Overwatch pavadinimo. Praėjusios savaitės eigoje Blizzard turėjo galimybę dar kartą visiems pasigirti, kad Overwatch yra dar vienas kompanijos hitas, kuris savo populiarumu baigia nušluostyti nosis ir daug ilgiau rinkoje tūnantiems žaidėjams. Startavęs vos gegužę, per vos 4 mėnesius Overwatch surinko įspūdingą 20 milijonų žaidėjų armiją, kurie aktyviai žaidžia šią be proto smagią šaudyklę. Turint omenyje, kad vos prieš mėnesį
Blizzard skelbia apie 15 milijonų žaidėjų ribą, galima daryti prielaidą, kad žaidimo augimo tempai dar tik įgauna pagreitį, na, o jei žaidimas ir toliau išlaikys tokį mėnesinį prieauglį, po metų Overwatch galėsime sveikinti sėkmingai nukaronavus League of Legends. Kalbant apie Overwatch populiarumo priežastis, galime tik spėlioti, kas gi taip traukia pasaulio žaidėjus. Tačiau turime vieną prielaidą. Žaidimui be galo daug žavesio teikia nuolat išleidžiami atnaujinimai. Vienas iš tokių atnaujinimų startavo vos prieš kelias dienas. Overwatch Halloween Terror pavadintas žaidimo papildymas pristatė krūvą naujų Halloween tematikos kosmetinių atnaujinimų herojams ir žaidimo žemėlapiams, bei naują žaidimo režimą, kuriame pirmą kartą Overwatch žaidime turėsime galimybę vykdyti PvE misiją. Jenkinstein's Revenge tai 4 žaidėjų co-op režimas, kuriame mes turime gintis nuo priešų bangų su retkarčiais atkeliaujančiais bosais. Šiame režime galėsime rinktis iš 4 herojų – Ana, Hanzo, McCree ir Soldier 76. Pakovoti prieš Jenkinstein jau spėjome ir galime pasakyti, kad naujas žaidimo režimas be galo smagus, tačiau kad žaidime jis užsibus kiek ilgiau, tikėtis sunku. Mes buvome sužavėti prieš tai buvusio Summer Games atnaujinimo ir naujo žaidimo režimo Lucio Ball, tačiau pasibaigus olimpiadai žaidimo režimas išnyko iš žaidimo, tad Jenkinstein's Revenge ko gero laukia panašus likimas ir po lapkričio pirmosios Overwatch PvE dings. O gaila. Gaila todėl, kad didelė Overwatch fanų bendruomenės dalis senokai prašė Blizzard sukurti PvE kompaniją, o toks žaidimo režimas tik įrodo, kad tai tikrai galima padaryti. Na bet kas mes tokie, kad aiškintume Blizzard, kaip kurti ir tobulinti savo žaidimą. Overwatch Halloween Terror galima žaisti ant visų platformų, kuriuose išleistas Overwatch, o Halloween eventas pasibaigs prasidėjus lapkričiui. O kad pasaulio naujienas pradėjome nuo didžiausių skaičių, verta žvilgtelėti ir į pardavimų topus. Praeitos savaitės lyderį Didžiojoje Britanijoje atspėti tikrai nesunku. Futbolo šalyje į topo viršūnę sugrįžo ir skaitmeninis futbolo žaidime FIFA 17. Iš lyderio pozicijos šio žaidimo nepajudino ir kitas megahitas, startavęs šią savaitę – Mafia 3. Nors Mafia 3 žaidimo pardavimai beveik 60% lenkė 2010-aisiais startavusio Mafia 2 pirmosios savaitės pardavimus, tačiau to nepakako užsitikrinant pirmąją topo poziciją. Trečioje vietoje liko vieną poziciją žemiau per savaitę nusiritęs lenktynių simuliatorius Forza Horizon 3. Steam topuose taip pat turime debiutantų. Įspūdingų startų praėjusią savaitę galėjo mėgautis Flying Wild Hog studijoje kurta ir ninzėmis praturtinta šaudyklė Shadow Warrior 2. Antroje topo pozicijoje liko senbuvis Rocket League, o ant bronzinio laiptelio jau spėjo užlipti dar net savo starto nesulaukusi šeštoji civilizacijos dalis. Iš ankstinį žaidimo pardavimai leidžia daryti prielaidą, kad Civilization 6 neketina nusileisti savo pirmtakams ir iš mūsų ketina pavogti ne vieną dešimtį valandų vystant savo imperiją. Kad jau užsiminėme apie Steam, turime paminėti ir dar vieną skaičių – 10 tūkstančių. Valve paskelbė, kad būtent tiek žaidimų dabar galime rasti Steam platformoje. Šį skaičių Valve paskelbė per Steam kūrėjų dienų renginį. Per dešimtmetį į vieną vietą surinkti net 10 tūkstančių žaidimų yra be galo įspūdingas pasiekimas Valve. Tačiau tokiu skaičiu ne itin džiaugiasi indie kūrėjai, kuriems vis sunkiau ir sunkiau rasti dėmesio tarp milžiniško kiekio naujų ir senų žaidimų. Nors Valve pažadėjo, kad parduotuvė netrukus sulauks atnaujinimų leidžiančių indie kūrėjams pasiekti daugiau žaidėjų, tačiau dabar galybė kūrėjų vis dar pasislėpė Steam kataloguose be jokio dėmesio iš platformos. Tačiau dėmesio skūstis negali praėjusią savaitę mūsų laidoje apdainuotas Wasteland 3. Žaidimas jau pasiekė savo užsibrėžtą tikslą, o žaidėjai ir investuotojai projektui suaukojo beveik 3 milijonus dolerių. Skaičių 3 be abejonės įsidėmės ir Wasteland kūrėjai, nes jų prašoma suma buvo surinkta vos per 3 dienas nuo kompanijos starto. Trečioji žaidimo dalis – 3 milijonai dolerių, na, manau, supratote. Vos pasiekus tikslą, kūrėjai į kompanijos puslapį pridėjo ir papildomus tikslus. Pasiekus 3 milijonų dolerių ribą žaidime dar gausime kalbančią kompanionę mašiną, o perkopus 3,1 milijono dolerių ribą, žaidimo kūrėjai pažadėjo pridėti ir funkciją, kuri leis modifikuoti savo būrio emblemą. Nuorodai Wasteland 3 Fig kompanijos puslapį galite rasti video aprašyme. Tie, kurie aktyviai sekate kino naujienas, be abejo jau girdėjote apie Power Rangers filmo perdirbinį, kuris mus pasiekti turėtų jau 2017 metais, tačiau ir žinojate, jog kartu su filmu startuos ir naujas Power Rangers žaidimas. Praėjusią savaitę nutekėjo informacija, kad naujo žaidimo nekukliai pavadinta Mighty Morphin Power Ranger Mega Battle leis Bandai Namco kompanija. Kol kas apie žaidimą daug detalių nežinoma, tačiau iš nutekėjusio žaidimo pristatomojo filmuko aišku, kad žaidimas bus komiksų stiliaus 2D side-scrolleris. Nesunku pastebėti, kad žaidimas įkvėpimo ėmėsi iš originaliųjų TV epizodų, o kovos elementuose nepamirštos ir kultinės sujungtos atakos bei merzordai.
Pasak informacijos, žaidimas turėtų pasirodyti PlayStation 4 ir Xbox One konsolėms jau šį sausį, vos keletą mėnesių prieš Power Rangers filmą. Laukiam, nesulaukiam. Greta naujų žaidimo anonsų turime ir šiek tiek liūdnų žinių. Cuphead žaidimo startas, kurį žaidėjai geriausiai žino kaip platformerį atrodantį tarsi 30-ųjų animaciniai filmukai, buvo atidėtas. Originaliai žaidimas turėjo pasirodyti dar šiemet, tačiau jo startas buvo nukeltas į 2017-ųjų vidurį. Kaip patys kūrėjai savo pranešime rašo, mes norėjome savo žaidimą pabaigti per 80 metų, tačiau regis, kad mums prireiks 81-erių. Tokį sprendimą priėmėme tam, kad žaidimas žaidėjus pasiektų toks, kokį mes jį įsivaizduojame, o kadangi grafika jau ir taip gerokai pasenusi, pagalvojame, kad dėl gero žaismo žaidėjai labai nesupyks ir luktelės šiek tiek ilgiau. Verta paminėti ir tai, kad Cuphead detalizavo platformas, kuriuose ketina debiutuoti, pasak kūrėjų žaidimas pasirodys Xbox One, Windows 10 ir Steam parduotuvėse. Žaidimo nukelimas niekada neatrodo kaip protingas žingsnis, tačiau tokiam originaliam žaidimui kaip Cuphead tai gali išeiti į naudą. Žaidimas peršok šventinį vajų ir visus AAA produktus siūlomus šiemet, o ir šiaip, kaip kažkada pasakė Shigeru Miyamoto, nukeltas žaidimas ilgainiui tampa geru, tačiau blogas žaidimas liks blogo amžinai. Tad linkime kūrėjams, kad papildomas pusmetis kūrybos išeitų į naudą, o mus pasiektų išties kokybiškas ir originalus žaidimas. Ir tai viskas, ką jums norėjome papasakoti šioje laidoje. Tačiau, kaip visada, prieš tardami sudie norime atsikratyti dovanomis. Praėjusią savaitę pažadėjome jums padovanoti net dvi Tropico 5 kopijas, po vieną Facebook ir YouTube komentuotojams. Burtai lėmė, kad žaidimai iškeliaus pas Evaldą Kavalskį ir Marių Lukauskį. Sveikiname ir raginame nemiegoti bei susisiekti su mumis Facebook žinute, kad galėtume susitarti dėl prizo atsiėmimo. O šią savaitę kišame ranką į prizų krepšį, kurie taip ir nesulaukė savo savininko apsireiškimo mūsų Facebook paskyroje. Štai tokia Doom žaidimo kopija skirta Xbox One kitą savaitę iškeliaus pas vieną iš jūsų. Viskas, ką jums reikia padaryti, tai rėžti komentarą čia arba mūsų Facebook paskyroje ir laukti kitos savaitės laidos, kuri bus tikrai ypatinga. Kitą savaitę savo naujienų laiką skirsime Game On renginio analizį, priminsime dalykus, kurių galime tikėti šiuometinėme renginyje ir kuriuos galimai pamiršome. Pakalbinsime organizatorius ir mėginsime susisteminti viską, ką spalio pabaigoje Litexpo rūmuose gali tikėtis išvysti kiekvienas svečias. Nepamirškite prenumeruoti Žaismo DNR kanalo ir tikrai nieko nepraleisite. Tad iki susitikimo. Ate! Take down!